Tėvai, kas dega? Kur dega? Kas? Tai pats sakyk, kas kur dega. Liepėjai lėkti, lėkiu, nu. Kas, galvoju, nuomininkai butą padegė? Oi, tu. Ačiū Dievui, mūsų nuomininkai, tai geri žmonės, daug Dievė jiems sveikatos. Bet jie renovaciją namo tai nepasirūpins. Namo renovaciją turim pasirūpinti mudu. Kartu su ES struktūriniais fondais. Tuo ir skiriasi šeimininkas nuo nuomininko. Renovacija? Tai tu čia matuoji sienas, kiek reikės apšiltinti? Būčiau aš vidurį dienos metęs darbą, jeigu būčiau žinojęs, kad tu čia tokiais niekais užsiimi. Tavo telefonas protingas. Protingesnis už nekurio žmonės. Tai pažiūrėk, ką rodo protingas daiktas. Įeik į mano paštą, atidaryk pusbrolio Zeniuko laišką. O, pažiūrėk. Atpažįsti? Čia kas? Atpažįsti, kad čia tas griūnantis Zeniuko namas. Jo vieno gražumo baltas pavydas suima, o kur dar taupimas. Zeniukas per žiemą už šildymą tiek sutaupė, kad vaizdo kamerą nusipirko, savo namą nufilmavo ir dabar visai giminiai siuntinėja. Didžiuojasi, esas visiems nosį nušluostė. Nu tai ką, tai mes Zeniuką iš jo namos nusileisim? Iš tikrųjų, gražu pažiūrėti, a? Patogu, ekonomiška, ekologiška. Nu, dabar supranti, kodėl aš keliu tokias bangas. Kodėl sienas matuoja. O, jeigu neklystu, tai Jonavoje kompensuoja net 85% renovacijos darbų. Nuodėmė būtų nepasinaudoti. Tokia dovana. 85% kompensuoja ne todėl, kad Jonavos mergų akys gražios, o todėl, kad ten yra probleminis regionas. Ten ir bedarbystė didesnė, ir darbo užmokestis žemesnis. Mums užteks tiek, kiek kompensuoja. Nevaryk Dievo į medį. Na, tikrai, bet ar verta tuo užsiimti, jeigu patys negyvenam tik nuomoje? Tai ir nuomininkai mieliau rinksis butą renovuotame name, jaukiau gyventi. Ir patogiau, ir už šildymą beveik dvigubai pigiau. Tai galima būtų tada ir nuomą pakelt, a? O, kas be ko? Ta renovacija atsipirks 1-2. Ir jeigu norėsi parduoti butą, tai žinok, trečdaliu brangesnis. Na tai ką? Pradedu rinkti parašus bendrijos narių. Rink, tėvai, rink. Tau, sūnau, garbė pirmam. Aha. Tai remkėsi į senąją kartą. Aha, ir ES struktūrinius fondus. O?